huge win for us, especially after a very bad loss against Neptunas in Panevėžys. Today we play very solid in defense first half. We made some bad decision in third quarter, especially when they play when Rytas play zone press. But at the end, I think that we deserve that win, and the fact that we had 17 offensive rebounds show that we really wanted this win here in Vilnius. Questions? Do you feel that this win is special because of sports director Lyska? I don't know. I'm pretty new in Lithuania, and I take care about my team. I very respect Rytas in Žalgiris. I'm from Serbia. Everybody knows in Serbia for Žalgiris and Rytas, and in that sense, win is special for me. Like, I'm young coach, and beat Rytas in Vilnius for me is very, you know, it's not usual. Because first of all, I respect, like I said, Lithuanian basketball, Žalgiris and Rytas. Why Jamar Wilson played only 9 minutes? He's tired after the long trip home. Jamar is part of the team. He wasn't with us during the break. He played for national team. We saw him first time in locker room before the game. And other guys play well, and that's it. No more questions. Coach, did we see the real face of Nuria Kabrasinha? I hope, but if you watch game against Neptunas, was totally different face. We will see. We work hard. We are pretty new team. We change a lot of players now with new players: Čakarević, Dimec, Sinovec, Karina Uskas. You know, it's gonna take time to be really good team. But now, except that lost against Neptunas, I don't know. Results are maybe better than our game. What do you expect from new players, from Žiga Dimec and Čakarević? We didn't bring them to make personal statistic, you know. I know that players. I know they understand basketball, and we expect from them to play team unselfish basketball. Labas vakaras. Pirmiausia, manau, reikia atsiprašyti sirgalių ir fanų už tą vaizdą, kurį matė šiandien rungtynėse. Tai yra nepateisinama, paprasčiausiai. Dalykai, kuriuos akcentavom, kad tai bus pagrindiniai, šiandien rungtynėse nei vieno iš jų nepadarėm. Ką analizavom žaidimą, kur norėjom ką padaryti, nieko nepadarėm ir dar prie to dar visas rizikas, kurias prisėmėm rungtynėse, kai kuriuose vietose priešininkai mus nubaudė kiekvieną kartą. Arba tritaškės, arba kitais metimais. Tiek. Prašau. Tenis Grytas šį sezoną yra pirmą kartą, atrodo, blankiai puolime. Kur yra pagrindinės tos bėdos, jeigu lendant į detalės? Lendant į detalės, pagrindiniai, kad mūsų dideli negali pastatyti gerų užtvarų. Čia yra didžiausia problema. Ypač prieš pasyvę priešininkų gynybą, ir čia ne pirmą kartą susidurim su tą problemą. Dabar turim su kairiu sveikatos problemų. Tai iš viso rotacija dar sumažėjo. Čia yra didžiausia problema. Laukia vizitas pas gydytoją ir turi priimti sprendimą, kas yra su pečių problemų. Tai. Bet ne per rungtynės dabar atsitiko, anksčiau buvo? Bet taip, anksčiau. Toks Kariniauskas stojimas rungtynėse buvo netikėtas faktorius? Tai buvo rizika, kurią prisiminėjom prie jo tritaškių, prie tų situacijų, kur žaidė, jis pataikė. Treneri, žaidėjai vis tiek trečiam kėlinyje buvo tam tikri momentai, tai kas paprastai?
prasme, sugebėjote iki 8 taškų sumažinti. Tai yra varžovo ar jūsų buvo kažkokia tai mintis taktinė? Na, tai pradėjom daryti dalykus taip, kaip reikėjo daryti visų rungtynių metu ir vėl sugrįžom prie to pačio. Buvo 8 taškai ir 5 taškus jie pelnė putbekas. Tik kad 20 taškų pelnyti antrų šansų, kur vietom buvo, kad mes net pastangų neįdedam atsitverti to žmogaus. Net kontakto nėra. Ar matyt nors vieną lietkabelio žaidėją, kad jisai būtų mes atsitverinėtume, o jisai ant žemės galėtų po atsitverimu. Ar kad kraujas bėgtų iš nosies, ar dantį netektų. Ar matyt nors tokį vieną dalyką. Ką buvom kalbėjom prieš rungtynės, kad tai bus vienas pagrindinių dalykų. Kova baudos aikštelė ir dėl pozicijų, ir dėl atkovotų kamuolių. Jie 17 atsikovojo ir pelnė virš 20 taškų. Vien tik tai, putbekus atsikovojo ir sumeta. Tai yra milžiniškas skirtumas. Tu negali laimėti rungtynių su tokiais skaičiais. Dadėk dar klaidas ir jų greitą puolimą 20 taškų, tai apie kokį mes krepšinį kalbam. Čia problema vėl, čia yra mano problema. Nežinau, neradau teisingų žodžių, neteisingai sudėliot, neįsivaizduoju, bet čia yra toks, nu... Paminėjo trenerį visus šios tuos dalykus ir dabar mintis, kaip jūs dalykus atanarijus tenkinęs darimas? Ne. Ne ir nežinau, kas jo galvoje yra. Radot komandą prastesnės būklės, negu palikot? Ne, ne, tikrai gerai, treniruotėse tikrai buvo gerai ir tas treniruotės, kurias praeitą savaitę darė ir šiandien, pirmadienį, antradienį, tikrai buvo geros treniruotės, geras intensyvumas, viską, kaip sakau, nebuvo net jokių ženklų, kad gali būti taip, kad rungtynėse išeit. Ne, jie žaidė savo žaidimą, tą, kur žaidė tokių... Kažkokių tai staigmenų nebuvo, ta matėme jų paskutinės keletas, ten 3-4 rungtynės, tai ta žaidimas, kurį braižą treneris pasirinkęs, komandoje jie to braižą ir žaidė. Teko matyti jūsų minutės patraukėlį pirmąjį mačių dalį, labai daug veiksmažodžių, turbūt pirmą kartą mačiau jūs tokį emocingą, tokį, sakyt, turbūt labai pradžios supykdė jūs, ar nusitikimo galbūt trūko žaidėjom pradžioje? Lemba, baigit jūs to nusiteikimu jau, man jau ta žodis, kaip gali sporte būti, to ateikti, žaisti rungtynės nenusiteikęs. Ne, manau, kad tikrai ne, netik. Bet jeigu kalbam apie sapną, tai yra psichologinės problemos? Nežinau. Ir kalbamės ir su juo individualiai, žiūrim ir video individualiai ir taip toliau, daug na, yra savo, jis ten reikalų už aikšteliais turi, kurių taip, kad, nu, ten, viskas, sakau, čia mišinys visko, turbūt gaunas. Ar gali būti, kad savotiškai su juo sunkiai eina sutart pastarosiu dienu? Ne, kažkokių tai, kad, nu, neturėjom, sakau, jokių, gerai treniravomės, gerai ir buvo, ir ką, ir taktiką ruošėmės, tiek gynyboj, tiek puolime, viskas atrodė tikrai normaliai, taip, bet, nu... Ja. Pedagogikos griepsitės dabar, sugalvoja susirinkimas ar panašiai? Ne, visada yra, visada turim susirinkimą. Dabar susirinkimas bus ilgas. Sekmadienį laukia mačo su Žalgiriu, ar įmanoma dar kažkaip būti gyvasties per tokį trumpą laiką, kardinaliai pakeis dalykus? Taip, visada įmanoma. Visada įmanoma. Manau, pirmiausia, aš tikiu tuo, kad tu privalai išsianalizuoti savo rungtynes. Didžiausia mūsų bėda yra dabar su rotacija. Čia yra mūsų didžiausia bėda. Mes turim, jeigu kairys iškristų, tai iš vis turim labai trumpą tą rotaciją ir čia yra mūsų didžiausia bėda dabar. Ar